Good morning. Good morning. Good morning. Yes, very well. Good morning, Polly. Good morning, Jolly. Perfect. Puiku. Jau visi supratote, kad žodelis good reiškia geras arba gera. Čia pat pridėsiu, kad anglų kalbos gramatikoje nėra giminių ir būdvardis nesiskiria, norint pasakyti geras arba gera. Abiejais atvejais tai skamba good. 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 Labą dieną skamba good day. Diena angliškai day. Labai panašu. Diena day. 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 Diena. Po pietų visi sveikinasi good afternoon. Afternoon – popietė. Taigi, sveikinantis antroje dienos pusėje, vartokite išsireiškimą good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Yes, very well. Good afternoon. Good afternoon. Na, o labas vakaras skamba taip. Good evening. Good evening. Good evening. Teisingai, Pauliau. Good evening. Jums sekasi labai gerai, todėl kartokite ir toliau. Good evening. Good evening. O kaip palinkėti labos nakties? Labanakt skamba štai taip. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Taigi išmokome pasisveikinti ryte, dieną, vakare ir palinkėti labos nakties. Good morning. Labas rytas. Good morning. Labas rytas. Good day. Laba diena. Good day. Labą dieną. Good afternoon. Laba diena arba geros popietės. Good afternoon. Laba diena. Good evening. Labas vakaras. Good evening. Labas vakaras. Good night. Labanakt. Good night. Labanakt. Įsidėmėkite, kad šie išsireiškimai taip pat vartojami ne tik pasisveikinant, bet ir atsisveikinant. Jei norite palinkėti gero ryto, dienos ar vakaro. Jei išeinate ir pasakote good evening, tai reiškia, kad jūs linkite gero vakaro likusiems patalpoje. O jei tai sakote įeidami, šitaip pasisveikinate. Tada labiau tiktų lietuviškas vertimas labas vakaras.